istorija yra tokia, kad laukiausi vaikelio ir iš tikrųjų mano temperamentas yra, na, koks. Smarkus. Ir kadangi tikėjimo nebuvo, mes tokie laisvi žmonės, žinot, mums nereikia nieko be bažnyčios baltorių, be sumainimo žiedų. Tai tėvai labai verkė, kad prieš kaimynus nepatogų susituokit, nors susirašyti. Tai mes bažnyčią, aišku, atsisakėme, bažnyčią tu tikrai neįsim. Va, ir nuvažiavom susirašyti. Susirašėm labai gražiai. Aš buvau su jėdas kumėlė tokia gražia. Vyras su džinsiais. Nuėjom prieš tai gėrėm šalvos. Kaviniai labai daug juokėmės, nes mums labai atrodo juokinga, kad mes einam į savo vestuves ir praeiviai niekas nieko nesupranta, nežino, jokio baliaus, nieko ir va, nu, pavardės net nekeičiu, nes buvo, ai, kad paso negadinčiau, jeigu įsiskirsiu. Kažkaip, tikrai tokia buvo pradžia ir, nežinot, labai nuostabus dalykas, kad Dievas saugo ir šitas tokias šeimas, taip pradedančias ir dabar mes negalim niekada sakyti, kad vat, jau tiem tai ten tie nurašyti, ar jų istorija kažkokia negražiai prasidėjo, negražiai pasibaigs. Ir po ketverių metų su tokiam bažnyčiai. Tada. Bet noriu apie tos ketverius metus paliūdyti, kai gyveno be Dievo. Gimė du vaikai tuo metu, mūsų Morta ir Monika. Dabar jos yra jau 20 dienų. Ir 19 metų amžiaus jau saugusios. Ta meilė, kuri natūraliai gimsta tarp vaikino ir merginos, vyro ir moters, jinai, vis tik tai yra tiesa, kad žmogus savo jėgom tas vynas greitai baigės. Ir kai tu neturi ko paprašyti, kad perkeistų į tą vandenį kasdienybės į vyną, tai viskas eina vis dėlto į šonus. Ir situacija mūsų tokia buvo po kokių ketverių metų gal liūdna santaupas, nes aš labai norėjau karjerą daryti, aš mokiausi VDU, baigiau magistrantūrą, įstojau į doktorantūrą, labai norėjau, na, tokia būtų pagarsi mokslininkė, dėstytojai labai sakė, kad aš labai potenciali, labai gerbi ir labai norėjau išmokti ispanų kalbą, be kita ko, kažkodėl. Labai, labai mokiausi, labai energingai, laimėjau stipendiją į Ispaniją vieno mėnesio 97 metais. Va. O prieš išvažiuojant tiesiog, na, jau, kad nežinau, ar atsimenu, kad tokie santykiai mūsų buvo, kad nu, nieko, niekas nevežė, jau nu, niekas, nu, viskas tarsi jau kažkaip nesilipdo, tarsi kažkaip tai sunku. Va, ir Ispaniją aš atsiverčiau. Žodžiu, išvažiavo tokia žmona, kanjeristė grįžta davatka, absolutistė tokia, kur mišios per trumpos, melstis visokias praktikas namie reikia baisiausias daryti. Na, tada prasidėjo antras mūsų sunkus išbandymas, nes Romas vėl tu prisimeni, kaip aš kasdien teikdavo į mišęs, kaip tu jausdavai. Tai buvo. Taip, kol man kunigas pasakė, kad draudžiu eiti į mišęs paprastom dienom, tik sekmadienis, uždraudė. Ir dar aš, žinau, aš esu labai temperamentinga ir su to temperamentas neišnyksta ir jisai, kai tu atsiverti, jisai lieka ir tu nori toliau su ta pačia jėga evangelizuoti, daryti Dievo darbus, tu jautiesi kažkoks šviežias, nori visiems tą džiaugsmą. Pradėjau laiškus rašyti savo tėčiui, kuris buvo ateistas beveik iki mirties. Žodžiu, kaip čia atsiversti iš nuodėmingo gyvenimo, bet tėtė sako, nu, buvo vegetarė, praėjo, dabar sako, krikščionė, praeis. Žodžiu, visi laukė. Ir poliau skaityti maldingas knygas ir labai labai gražias knygas tikrai, bet, žinot, nėra tarp tos dvasinės išminties. Ir skaitau šventą Brigitą, paskui dar kokią šventąją kitą, kur sako, jeigu naudosite tokias ir tokias praktikas, tai jūsų šeimos niekas nepapuls į pragarą, ten išgalėsite ten iš skaistyklos išvaduoti sielas. Reikia 7 metus kasdien kartuoti ant tokias ir tokias. Antanas Šalaševičius, mes kažkaip netoli gyvenom, ir sako, žinai, Eglė,
Gal tu pagalvosi, kad aš šeitonas, bet aš tau draučiu šitą praktiką užsiimti. Sako, tu pagalvok, sako, yra mamos, kurios užauginusios vaikus. Yra vienolynai, sako, kurie turi vaikus. Sako, tavo du vaikai už durų, kurie apždena, ten, o tu sakai, šaš medžiuosi. Nu, man buvo irgi toks smūgis, kad negalima užsimti tokiais šventais dalykais. Aš tokiu humoru pasakau, bet noriu pasakyti, kaip viskas buvo sunku, kai atsivertė. Labai labai sunku. Aš noriu, kad mano vyras greit atsiverstų, kaip aš, per vieną dieną. Jisai per vieną dieną neatsivertė. Dievas turi tą savo laiką. Nu, žinot, ir verki, ir nelaimingai, ir atrodo, nu kada, ir aš šitiek aukojuosi, ir tiek meldžiuosi, ir jau tiek sukalbėjau, ir dar jokio ženklo. Bet vis tiek, galvoju, Jėzus buvo labai su mumis švelnus, ir tikrai gan greitai. Aš nuėjau mišias ir žiūriu, Romas stovi priekyje ir šlovina, taip iškėlęs rankas, o aš stovi už nugaros ir man ašaros, ir aš galvoju, Dieve, kada? Kada šitas prikapsėjo, kada šitas momentas? Ir tada kažkaip prasidėjo jau ta kelionė abiejų. Va. Na ir vedėm tada bažnyčioje, mano vyras vedė mane ir pas Kęstutį Rugevičių tuokėmės Vytautinį ir va tada, kai davėm priesaiką, noriu pasakyti, labai džiaugiuosi, kad per pirmąsias vestuves neėjom į bažnyčią, nes būtų buvę mūsų tas įėjimas toksai, na, kad tėvai liepia, kad dar kas nors, bet kai mes įėjom iš tikrųjų po ketverių metų, ir aš verkiau, kai daviau priesaiką vyrui, ir vyrui ašaros buvo, kunigui ašaros buvo, ir per mišęs tuokėmės ir mišių dalyviams ašaros pasirodė akise. Jau tada tikrai žinojau, ką aš sakau, ir kad ta priesaika, kas be nutiktų gyvenime, galiojantį bus. Va, nu ir paskui tai santokai mums gimė darbą, 6 vaikai, tai... Ne visi iš karto, ačiū Dievui. Žinot, doktoratūros neapsigyniau, nes praradau motivaciją tiesiog. Nežinau, kodėl turėčiau dabar tiek daug dirbti ir dėl ko, nes aš nenoriu būti mokslo daktarė, nebenoriu tos karjeros daryti. Va, ir laimingai pradėjau dirbti Kauno jėzuitų gimnazijoj, irgi netikėtai įsidarbinau. Va, ir mūsų labai daug istorijų šeimoje yra susijusi su vaikų atėjimu, gimimu, nes tai yra tokia rimta ir svarbi tema vaiko gimimas, leidimas jam ateiti. Ir net atsivertę būdami, mes labai ilgai išgyvenom didžiulį suspaudimą dėl to. Viena vertus, tu visų protų išpažįsti, kad taip, Jėzu, aš pasitikiu tavimi. Kita vertus, tu galvoji, nu ne, tik ne dabar. Nu, va dabar dar truputėlį pailsėsiu, dar ten tą padarysiu, dar namų neturim, dar to neturim. Bet aš labai džiaugiuosi, kad Dievas mūsų neklausė to ne dabar, nes turbūt nieko daugiau nebūtumėm turėję. Jeigu taip Dievas sakytų, kad nu tai kada jau čia tą vaikelį atsiūs, tai jis būtų, nu tai dar to nėra. Ir kažkaip labai džiaugiuosi, kad visi vaikai mūsų yra Dievo suplanuoti, ne mūsų. Va, gal tik tai viena išskyrus. Tai, kai gimė mūsų Elenytė, jau ta pirma, kitos iš bažnytės santokos, tai kaip aš sakiau, aš buvau tokia uoli, labai uoli, blogai girdi, labai uoli krikščionė, katalikė, nes čia būdama, kadangi Morta ir Monika ėjo į darželį, tai aš kas rytą jau tada nes čia būdama, vaikų nepalieku jau niekur, o aš jau einu į čia soborę. Ir kai atėjo laikas gimdyti prisiekinu, atlikau išpažinti viską, nu, labai gražiau čia susitvarkiau. Tiesa, Monikutė, mes gimdėm namuose ir tas gimdymas, aišku, buvo labai gražus, toks labai, nors nebuvau tikintis, bet vis tiek, aš sakau, dvasia veikia, nes kažkaip, kaip pradėjau, vyras mano atsiklo, kad tėvė mūsų pradėjo kalbėti ir mes taip sukalbėjom tėvę mūsų ir tos grigališkos koralus buvom įsijungę. Tai dvasia tikrai niekur nedingsta, kaip tu begyventum. Vis tiek jinai yra gailestinga. Bet va, kai Elenytės laukiausi, aš jau atrodo, buvau tokia krikščionė ir dabar aš jau taip šventai gimdysiu ir taip jau namuose kažkaip, kadangi pribuvėjus tos greitinės radau, mobilių telefonų neturėjau, tai galvoju, važiuoju aš evangelizuoti gimdymo namų. Aš evangelizuoju. Pas
pasiimau žvakę, šventą paveiksliuką, aš apsiginklavau ir į mažylio gimdymo namus. Įeinu, aš gimdysiu vandenį, su nieko nesustarus, nekalbėjus. O čia, žinot, 98 metai. Užsidegėm žvakę, paveiksliuką pasistatėm, atėjo prileidimo vonę, atėjo visas personalas, o taip va. Maždaug. Religiniai fanatikai. Nu, pabuvau aš toj vonioj, atėjo laikas gimdyt, vandenį išleido, mane toj vonioj paguldė. Pagimdžiu aš tą vaiką baisiose ašarose, strese psichologiniam ir, žodžiu, užrašė, kad gimė vandenį. Ir prasidėjo man baisiausia pagimdyminė depresija. Baisiausia. Kad aš tiek meldžiausi, kiekvieną dieną į mišęs, ir šitoks fiasko, šitokia nesėkmė, nu, atrodo, jis svarbiausia, tai tikrai pagimdyminė depresija, nes ir, va, leido Dievas pažinti, ką tai reiškia, kaip, žinot, moteris papuola į tokias depresijas, jos ir vaikų atsisako, ir būna, ir gyvenimą pačios nori nutraukti, o visai ir būna. Tikrai nieko nenorėjau. Nenorėjau nieko matyti, nieko girdėti, parašiau raštelį, kad greičiau išleiskit, nes man gims pienas. Žodžiu, atkalbinėjo mane, bet išleidė namie, kiekvieną dieną verkiu. Nu, kodėl man taip atsitiko, Dieve, aš taip meldžiausi, nu, kodėl man taip atsitiko. Ir kažkaip paskui, po mėnesio nuėjau į mišęs į tą patį soborą. Ir taip išsiverkiu per tas mišęs ir sakau, nu, priimu, kaip buvo, vadinasi, taip reikėjo. Ir tokia ramybė tada atėjo. Ir daugiau tos temos niekad neanalizavau. Tiesiog gyvenom, neanalizavau. Buvau po 3 metų pradėjau lauktis Bernadetos. Ir toks atėjo baisus stresas, galvoju, kaip gimdyt, kur gimdyt, vėl meldžiuosi, vėl nežinau. Piktasis labai išnaudojo tą temą ir labai suko tokius siūlus, kad viena vertus namie, vandenyčia, vaikelio geriau, kita vertus kažkaip čia lyg ir baimė man jau kažkokia atsirado. Ir vėl atsimenu, meldžiuosi, kaip čia geriau, ir taip atsiverčiu maldaknygę, bet kokioje vietoje. Pasiverčiu ir sakinys, Jėzus gimė tvarte. Žinokit, kaip mane išgydė, kaip veikia Dievas per įvairius dalykus. Ir aš supratau, kad nėra tai svarbiausia. Tai svarbu, bet tai nesvarbiausia. Ir aš nuvažiuoju į krikščioniškus gimdymo namus. Ir man pasiūlė ir vandenį, ir kamuolius, ir kėdės, ir ką, viską, kas yra. Ir aš sakau, aš nieko nenoriu. Aš noriu kaip visos. Ant tos ceratinės lovytės, nes buvo dar be remonto tada ligoninė. Ir buvo absoliučiai šventas gimdymas. Mes su akušere abi verkėm, nepažįstamos. Jinai mane išbučiavo, apkabino, nufotografavo, nuotrauką tikrų paštų, atsiuntė į namus. Buvo kažkas nerealaus, aš nežinau, aš išgyvenau tokį Dievo artumą. Ir svarbiausia, kad per tuos 3 metus atėjo tas atsakymas, kas ten buvo negerai su Elenyte man. Kad aš noriu evangelizuoti, suprantat, ne jis, bet aš, vat šiandien nuvažiuos ir atvers visus mažylio gimdymo namus. Tai, vat, reikėjo man tos skaudžios patirties, kad aš leiščiau Dievui būti Dievu, leiščiau tam, kuris yra vynmedis, būti vynmedžiu, o aš būčiau šakele, ne kamienu, ne iš manęs tiesyvai. Tai kartais Dievas, aišku, jis norėtų mane kitais būdais išmokinti, bet va kartais reikia atrenkti per galvą, jeigu tu esi kažkoks savo labai teorijų turėtojas. Ir atsimenu, mes vienoje stovykloje įsitraukėm tokį lapelį, palaiminti, žinot, ten yra kalno pamokslą, palaiminti vargdienis, yra širdžiai, gailestingai, ir mes įsitraukėm turintis vargdienio dvasę, palaiminti turintis vargdienio dvasę. Ir kunigas, atsimenu, visą aiškino, kiekviena palaiminimų skyrė ten paskaitą ir sako, aš visą laiką iki to laiko įsivaizdavau, aišku, jūs išprūsėjai viską dabar žinot, kad aš tuomet įsivaizdavau, kad vargdienio dvasia, tai, nu, tokie neturtingi kaip mes, kumpliai gyvename. Bet vargdienio dvasia, tai tie, kurie neturi teorijų jokio prisirišimų, neturi ambicijų, nieko. Ir aš supratau, kad aš negaliu sakyti, aš turėsiu 3 vaikus, arba aš tą ir tą, ne teorija, jos labai geros, bet vis tiek, kai tu prie jų prisiriši ir kai tai neįvyksta, yra labai skaudu. Kai mama, suprantu, labai gražu pagimdyti natūraliai savo vaikelę, ne, ir maitinti savo pienu. Dievas davė, su visais man taip įvyko. Bet mama, kuri negali to padaryti, jai reikia daryti cezarį, ar ne? Arba, nežinau, dėl kažkokių ten labai retų priežasčių, jeigu ten to pieno nėra, arba vaikas vaikų namuose užaugęs, o paskui vaikintas.
Tai jeigu tu būsi prisirišęs prie tų teorijų, tu būsi nelaimingas. Jau galvosi, jau jis ten neperėjo, ten tą ugnį ir vandenį, ten visais tais kanalais ir jau jausi kažkoks ten netoks atsparus bus ar kaip. Bet Dievui nėra negalimų dalykų. Va. Kaip Bernadeto susilaukiu, jau buvau išėjusi beveik išmesta iš doktorantūros, dar kito laiko dar man truputėlį laikė mano, bet jau paskui supratau, kad reikia išėti. Ir nelabai mes turėjom iš ko gyventi, tai nuėjau į Kauno jėzuitų gimnaziją, atlikau išpažintą atsimonę jėzuitų bažnyčioje, nuėjau pas tėvą Gintarą Vitkų. Ir sako, gerai, truputėlį etato, ten 0,25 metų. Ir labai čia visi stebėsi, sako, kaip tu gali iš gatvės į tokią gerą gimnaziją paplūti. Čia aš sakau, gal Dievui nėra negalimų dalykų. Bet vėl prasidėjo mūsų šeimoje labai sunkus etapas, dėl to, kad labai sunku dirbti mokytojai ir turėti 4 vaikus. Aš vėl iš tų savo ambicijų pasiėmiau vyresnės klasės, nes labai įdomu, intelektinis potencialas mano atsiskleisti. Tai aš per naktį spręsdavau tuos sunkius pratimus kalbos. Visi mano žiedai viskas nukrito, nes aš jau neliko nieko. Vaikai išimdami darbo, Bernadeta buvo išimdama. Vyras laukia manęs namie, pareina žmona, parsineša krūvą rašinėlių, pasideda ir taiso. Tai sako, tai kur mano vieta, tai kur mes visi. Ir vėl tie sunkumai, žinot, o kada man taisyti? Romai, taigi čia mano toks darbas, ašgi turiu jį padaryti, taigi aš čia prisidedu prie šeimos biudžeto, supranti, taip toliau, taip toliau. Vėl tie santykiai tokie, nu, sunkus įtempti žmonos. Darbą eina nėra, pareina namie nėra. Ir dar tokia stadija, kai gyveni ir galvoji, jis manęs nemyli, taip kaip aš norėčiau. Visai nejaukinga, nes labai verki tada. Ir kažkaip su metais pradėjo tas klausimas keistis. Stop, ne nuo to pradedi, ne jis manęs nemyli, o aš. Kaip aš myliu savo vyrą, ar tu jį myli? Ir tada, nu, supranti, va, Dieve, jisai, žinai, ir čia, na, ir taip, ir toks, ir pradeda visokių vyniotų įsiai, kad, man tai yra daug priežasčių, taip, jį mylėti, nu, ne visai kaip 100%, tik dėl pastaupyti. Va, ir tada tas, kai ne 100%, irgi labai labai duoda savo. O žinot, kaip aš sakau, Dievas visą laiką yra su mumis ir jisai padeda mums, bet piktoji dvasia irgi yra labai kažkur netoli, kas yra valantis liūtas. Ir visai pagalis yra tus irgi kaišioje. Ir atrodo, ir gyveni, ir komuniją priimi, ir iš pažinties eini, ir vis tiek kažkoks vat būni piktas, nelaimingas, surūgęs, pavargęs. Nu, taip. Ir kažkaip neseniai man papuolė toksai straipsnis, yra tokia knyga, aš jos neskaičiau, aš tik tai rezumė, ką jūs skaitėte, Meilė ir karas. Tai aš visos neskaičiau, bet man tik pasakė, kad nuo to laiko, kai mes duodam santokos įžadus, piktasis irgi tokį, nu, savo diskelį paleidžia mums, kad gal ne už to ištekėjai, gal ne tą vedėjai, gal būna geriau, aha, pažiūrėk. Kokia tu buvai potenciali, kas čia iš tavęs liko, tu tik dabar prijuosti ryšį, kur tavo visas intelektinis potencialas, iš tavęs daug tikėtasi, Dievas pareikalaus, aha, su kitu būtum geriau atsiskleidus, atsiskleidęs, ir taip toliau, taip toliau. Ir ta taip parašyta toj knygo, kai tu pradedi linksėti ir sakyti, tai tada tas diskas toks non-stop pasileidžia tavo galvoje sukasi. Ir tada jau daro savo. Ir daugybė žmonių gyvena. Ir kažkaip ten yra užduoti toj knygoj tokie trys klausimai. Pasakykit, ką jūs galvojate apie savo sutuoktinį, apie savo santoką ir apie meilę. Neskaitėt, labai įdomu žinau. Bet dabar galite visi pagalvoti, kas turite sutuoktinius. Tai galvoj, nu, visai geras žmogus, negeria, nemuša, iš namų neina grupą. Nu, bet nėra žmogų besilpnybių. Ir, nu, su tokiu žmogom greičiau pasieksiu šventumą, turiu patentėti. Nu,
aš tokio verta. Ir tokį suprantat, kad, nu, neblogas, bet... A ką galvojat apie santuoką? Nu, Dievas myli, Dievas duoda kryžių. Suprantat, kad Jėzus taip negalvoja. Ten parašyta, kad Jėzus taip negalvoja. Aš kaip perskaičiu, aš apsiverkiu. Kad Jėzus galvoja, kad mano vyras yra nuostabus. Kad jisai iš tų visų, nežinau, tie 7 milijardai yra žmonių. Jis man labai ilgai rinko. Jis mus derino ir išrinko mus. Nes mes labiausiai vienas kitam tinkam ir labiausiai reikalingi vienas kitam. Ir ne kad mes būtumėm nelaimingi kažkokie, bet kad mes būtumėm labai labai laimingi. Šventi. Ir kai tu atsisakai to, ano, kur, bet, tada tau kaip kur žvinai nukrenta. Ir tu pamatai, kad tai tas nuostabiausias žmogus. Mano vyras yra nuostabus tuo, kad žinau, kad mes turim 8 vaikus, dar vieną turėjau persivydimą, tai 9, ir jis kiekvieną kartą pasakydavo, tai aš labai džiaugiuosi. Vieną kartą gal buvo mūsų gyvenime toks sunkesnis etapas, kaip mes buvom išsigandę. Bet iš tikrųjų aš esu labai laiminga žmona ir mama, nes niekada man neteko išgyventi tokių istorijų, kaip mano draugės kartais pasakoja, kad, na, žinot, ką padarysi, kaip gaila ir panašiai. Ir jis visą laiką pasakydavo, aš labai džiaugiuosi. Aš atsimenu, vieną kartą jam sakau, Romai, aš nesusergu mėnesiais. Jis sako, tai vadinasi, esi sveika. Romai, gal nori ką nors pakalbėti? Dar ne? Šiaip jis intravertas, žinokit, bet sakysiu. Tikrai aš labai daug kalbų, bet dabar su amžiumi vis mažiau prisipažįstu, nežinau, jam taip atrodo, bet man taip atrodo. Va. Tai dabar mes jau turim 4 vaikus. Ir man atėjo, kai pradėjo eiti galvą mintis, kad mums reikėtų dar vaikelį. Mūsų finansai labai yra kauptus. Nu, nežinau, tais laikais ten 90 metai buvo, 2001, tikrai labai kauptus, žinau, kad galvą man buvo socialiai rimtina šeima jau tada. Ir ateina man į galvą mintis, kad kažkodėl, vat, lyg tai norėtųsi dar vaikelio. Ir jinai absoliučiai yra neracionaliai, nelogiška. Ir protu nepateisinama. Nu, galbūt reikia pasitart su kokiu kunigu. Nu, jinai bažnyčia, tokio būtų kunigui pasiklausom situaciją. Ir kunigas sako, ne, negali tu su būti turėti vaikų. Nes negalima tokiai šeimoj, kuklioj, taip su kuklioj. Taip vadinasi, pajamom. Ir man buvo baisus šokas, žinai. Aš tiesiog beveik verkiau. Ir paskui kažkaip turėjo praeit laiko, kad aš suprasčiau, kad tas kunigas pakalbėjo kaip žmogus. Jisai pakalbėjo kaip žmogus, jisai pamastė žmogiškai, psichologiškai, bet Dievas negali sakyti, aš nenoriu daugiau vaikų. Ir mes atsimenu, buvom vienitų stovykloje ir aš ėjau pas kūdikėlio Jėzaus Pranciškų, vienuolį kunigą ir sakau, kaip man elgtis, ką daryti. Viską pasakau, situacija, kad aš einu į darbą. Jis sako, kur tu patiri daugiau malonumų? Sako, aišku, kad darbe. Mane direktorius myli, mokiniai myli, sveikina, visokius dovanoja dalykus, tenai, nu, žodžiu, aš labai buvau mylimą mokyti. Sako, o namie? Nu, namie tai ką? Tai valgyti neskanu, tai ten reikia tą daryti, tai na, tai pareigas, tai mama yra nepopuliari, namie tokia policininkė truputį. Tėtis ir namie intravertas, tai ir kaip bausti, reikia jis irgi intravertas. O aš tai ekstravertiškai pasiekti. Va, ir sako, tai žiūrėk, sako, kad tu neatsimtų su malonumu gyvendama žemėje. Būdama žemėje, sako, kad nebūtų kaip tam, kur Lozorius ir Elgė, ta istorija, sako, kad nebūtų. Sako, pasilika nors dangui. Va, ir sako, jūs melskitės į šventąją dvasę noveną ir sako, kaip jums dvasė pasakys, tai ir bus. Sako, jeigu pasakys, kad nereikia daugiau vaikų, tai jūs tą savo norą paukosite kaip auką, sako, tai bus tikra auka Dievui, nes jūs norite, bet vat apsisprendžiat neturėti ir tai bus auka Dievui. Ir mes 9 dienas tikrai meldėme šventąjį dvasį ir 10 dieną pastojo. Gimė mums mokėjus, nors ta bus berniukas. Taip, buvo po 4 mergaičių pirmas berniukas, tai buvo tokie tekstai namie. Pasitrauktų jau jį bučiavai. Sesi. Matė, juk nori šito daikčiuko. Tu atneši, neik, vaikeli, neik, atneši. Čia jis stebuklas, kad jis išmoko vaikščioti. Labai gavo daug meilės mokėjus ir dabar labai daug jos spinduliuoja tikrai kitiems.
Ir man atrodė, kad tada jau čia dabar tas berniukas gimė, jau tada viskas planas pasivykdytas, lentinis gavo. Ir tada, 2009 metais, galvoju, bus man 40 metų, ir galvoju, darysiu balį. Pradėjau planuoti, galvoju, darysiu balį, tikrai labai noriu, galvoju, Dievą pagarbinsim, taip, pašvesim su Dievu, taip, pašlovinsim. Nu ir iš čia mano knygelė, dėl tais metais 2009 sausio mėnesį išėjo ir gyvenu kartą manyti. Nu ir išleido tą knygelę, sako, ateik pasižiūrėti. O man kažkaip kažkoks įtarimas viduje, nubėgau į vaistinę, nusipirkau nėštumo testą, teigiamas. Sėdžiu vonioje ant grindų ir verkiu. Neplanuotas, visai neplanuotas, ašgi čia taip suplanavau, kad darysiu balių, kad jau čia taip pinigus atidėjau ir išvesiu. Žinokit, taip išmušė iš vėžių. Galvoju, paskui nusiraminu, galvoju, nu turbūt Dievas siunčia mokėjai brolį, kad tarp tų merginų neaptų čia vienas, kad vyriškai. O vat sesytė atsimtė, onytė mums. Onytė atsimtė brolį. Brolis labai irgi nuo gimimo onytė mylė. Gimtadienį vis tiek pašventėm, labai smagu buvo. Su kitokia suknelė, bet labai gražiai. Ir parvažiavau su onytė, atsimenu, iš gimdymo namų ir gimotėjus prieina mažiukas 2,5 metų. Ir pirščiuką taip tiesio, tokiai neplautais nagiukais. Nosis parba, aš galvoju, kitė išdurs ir įkryžių kontaktuos. Laimina ir laimina, kai tik pamatau, taip ir laimina, kaip viena. Tikrai prieina prie mūsų ir laimina, prieina ir laimina. Ir, nu, pas mus, tiesą sakant, laiminimai labai yra įaugę į kraują. Mes, kai einam miegoti, laiminamės, kai išeinam iš namų, laiminamės. Ir kadangi, kai einam miegoti ir išeinam iš namų, kas nors į darbą ar į mokyklą, mes pasibučiuojam ir tada toks pastarė refleksas, kaip pasibučiuoja, tai reikia palaiminti. Tai kartais dabar mes šiaip pasibučiuojam, pavyzdžiui, sveikinam su gimtadieniu, tai yra refleksas, pasibučiuoja ir iškart laiminti. Toksai šventas refleksas pasidarė. Va. Paskui ponytės, mums gimė dar Juozapėlis. Ir dar gimė Jurgis. Šitas šventas vaikelis. Tai jau čia visai žino, kaip ir Dievo vaikai yra, kur tėtis ir mama mažai prisidėjo. Nes jau mes tikrai neplanavom, nes mūsų namelis labai mažas, mes beveik netelpam jiems. Va. Ką aš noriu dabar pasakyti, sakė, Rūta, sugalvau temą šitam kalbėjimui. Tai, sako, gal kam su misijom. Bet mes niekad nebūdėm misijose, tik tai, vat, ta bendraja gal prasme, kad šeima yra pašaukta į tokią misiją būti Dievo tarp karalystė žemėje, Dievo veikų, bendruomenė, bendraja bažnyčia. Tai aš sugalvau temą kasdienybė išmatumas. Kasdienybė, nes mes nieko daugiau nematom, tik kasdienybė. Bet čia reikia, kai sakau, nieko priimti pažodžiui, nes mes tikrai daugiau nieko nematom. Ir aš nežinau, ar čia pasakot, ar nepasakot, nes kiek man atrodys, gal kad labai, labai baisu ir labai kažkoks baisus gyvenimas. Bet nu, aš labai esu laiminga, bet aš net kalendorius lapelį neperskaitau. Aš tik temą paskaitau. Kaip ten panaikinti blogą kvapą burnoje. Penki būdai sulieknėti. Nu, tai nors taip paskaitus ir sulieknėjai čia. Sustopu, negai. Va. Taip, televizorius nežiūrim, turim. Bet tikrai, įsijungim panoramą kartais vyru. Pusė devynių nesijungiam, jungiam, po 6:15. Tai sakau, Romai, jums reikia išmokti, kur tie vyrių kalba, tai žinot, rodo. Nes mes nieko vis tiek negirdim. Mes visi tam kambarį susirenka būtent tada, kai mes įsijungiam tą po 6:15 ir visiems yra 100 reikalų tome. Arba prisigarsinė taip, kad jau ausis krišta, arba tada, sako vyras, vis tiek jokios geros žinios nebuvo. Sproko, pavogė, nuskelto, sužiūrėjom, orus turėtų pasiklausyti. Orus pasiklausom, sako, tai ir toilis ar ne, sako, neatsimu. Taip. Va. Čia apie kasdienybę. Mano vyro kasdienybė truputį geresnė. Nes jisai dirba tokį darbą, kur kas ketvirtą parą išeina iš namų į būdį. Muziejuje apsauginis yra. Nu, ne visai apsauginis, bet. Apsauginis. Ir vakar buvėjau su kuromai kaip tau gerai pašinyti, kad jau kolekciją.
kas ketvirtą parą, ir kaip, jeigu būnam apsipykę, aš net tikstu, kad jis eina į darbą. O, tai gerai, tu ten ir filmą kokį gerą pasižiūrė, jeigu savaitį, ar knygą paskaitai kokią nors. O man, galvoju, va vakar, man nėrikau viena, kai susitinkai, galvoju, pasiruošiu, ką nors ką jums pasakyti. Tai, mama, kas valgė? Oi, dabar pradėjau kelią, nu tai dabar vaikia. Ir vėl tas kugelis. Nu, čia jums suplautas paskirstik, ten darbas paskirstik, tada atsisėdė, tada mama, padėk man paskaityti, čia pirmokui. Tada mama, pažiūrėk, kaip čia paišyt, kaip čia, Monikai sveikinimą, parašyk man Monikai sveikinimą, aš turiu jį perrašyti. Ir taip toliau, panašiai, nu, žodžiu, čia. Ir žiūri, kad jau ta diena praėjo, jau praėjo mano tas galimybė pasiruošti, nes galvoju, pamėgot man irgi reikėtų. Galbūt Dievas gailestingas, jau tiek nugyvenom, ką nors pasakysim. Tai va, tik tai norėjau paliūdyti vakar, buvo toks įdomus dalykas. Labai geras dalykas, kai šeima vis tiek gyveno su Dievu, tai kai kurie dalykai įauga į kraują. Pavyzdžiui, vakar vaikai paišo, labai mėgsta paišyti, paišo, va Matėjukas piešinį sesiai su gimtadieniu ir dainuoja, niuniuoja. Niuniuoja, kas dabar čia niuniavo. Garbė Dievui aukštybėse, žodžiu, labai gražu, kad įauga į kraują, jiems supranta, dar ten šventa, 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 tokie dalykai savaime pasidaro. Ir net jų kalbelės, net jų tokie, kur mes jau siuntinėjom kaip anekdotus, yra tokie labai šventi dalykai, pavyzdžiui, onytė mūsų turi krikšto vardą Marija, ona Marija, jinai sako, aš tai Marija, antras vardas, o Motiejaus tai gal Dievo avinėlis? Labai gražios istorijos. Mano sunkiausias išbandymas šeimoje tai yra, kad man niekam nelieka laiko ir kartais užeina toks blogas dalykas, tikrai ne iš Dievo, lyginti save su kitom šeimom. Tai yra labai blogas dalykas, kenksminga praktika. Dėl to, kad tu pasidarai nelaimingas, nes lygini visą laiką su kažkokiam šeimom, kurios yra kokiu nors požiūriu tavo manimu geresnės. Pavyzdžiui, dauguma mūsų draugų, šeimų, vaikų, draugų, šeimų, vaikų, lanko papildomus užsiėmimus, pavyzdžiui, smuikuoja, žaidžia tenisą, groja fleitom. Ir tai yra labai gražu. Mes niekur savo vaikų neišgalim leisti, ta prasme, kad mes nespėtume jų nuvežti, parvežti, nes neįsivaizduoju, kad arba visus į tą vieną kažkokį būrelį. Bet suprantat, namie tas žindomas vaikelis, mums mašiną visi vienu metu netelpa. Mes turime dvi mašinas iš biednumo, kurias tada reikia taisyti. Ir mes neišgalim tų vaikų. Ir gal ir finansiškai neišgalėtume, mes to neskaičiavome, bet mes ir laiko prasme nespėjame. Bet ačiū Dievui, Dievas nedavė jam ypatingų muzikinių talentų, kur mes privalėtume juos lemti. O pavyzdžiui, talentas koks nors piešti, tai jie gražiai piešia, lavinasi, o paaugę eina į dailės pamokos patys, kai važiuoja ir čia, pavyzdžiui, geresnės esu, tai ėjo ir smarkiai ėjo ir įstojo dailės akademiją. Tai man čia yra labai skaudi vieta ir aš galvoju, Dieve, tas lanko tą, tėvai lavina vaikus, jie va pagimdė vaikus ir jie visapusiškai juos lavina. Mane piktasis per tai labai puolė, kad tu neduodi, kas pasaulyje geriausia. Tu nesirūpini savo vaikų, tokius, na, branda kažkokia intelektinė, emocinė, papildoma. Žodžiu, ir tai buvo toks baisus puolimas. Prisideda dar, žinot, finansinis. Ar pastatysi vaikus ant kojų, ar suteiksi, kas pasaulyje geriausia, vėl, žinai, čia taip ir taip ir taip. Ir taip toksai tik spaudžia tave į kampą, spaudžia ir sakai, arba ne, arba nežinau. Į ne vieną klausimą negaliu pasakyti taip. Ir taip baisu darosi, taip traukiasi, traukiasi ir toksai jautiesi, kad niekingas, prisigimdėjai vaikų, nemokai jų čia išlavinti. Ir tada taip, toks mylintis balsas, viešpaties, eglės. Ko tu labiausiai nori savo vaikams? Aš sakau, Dieve, labiausiai nori, kad jie būtų šventi. Ir Jėzus sako, o kur yra tokia mokykla? Kur yra ta mokykla, kur galėtų nuvestas būrelis, kur jie galėtų tą šventumą įgyti, diplomą gauti. Nu, gal Jėzus turi mes. Nėra, ne? Ir man, žinokit, tada taip atėmė tas visas baimės. Tas, kaip mama sakydavo, nervatriotas.
Nes ne tas yra svarbiausia. Visiškai ne tas dalykas. Ir kaip nuostabiai Dievas veikia. Aš kitą kartą, tai žinokit, verkiu iš laimės. Aš galvodau, kad aš esu pervargus ir man trūksta vitaminų ten, kur yra žindančius. Nes iš tiesai taip yra. Arba neištiek pažindinti. Aš paskaičiau, kiek aš metų buvau neištiek, kiek metų žindinti. Dabar neatsimenu, nenoriu suprėdinti, bet tokie nemažas skaičius išėjau. Ir paskui sužinau iš kunigo, kad yra tokia ašarų malonė. Ignacas, šventas Ignacas ją turėjo ir jis išskyrė, kad yra tokia ašarų malonė. Tai aš labai džiaugiuosi, kad ją gavau, ne depresija kokia. Kartais, nu, taip jauti, kad viskas vyksta kaip reikia ir kad ta šventoji dvasia namuose taip veikia per mažiausius ir per didžiausius dalykus. Kai aš pradėjau laukti su Jurgiuko. Absoliučiai neplanuotas. Man 45 metų. Vėl, ar užauginsi? Kai jam bus 20, tau bus 65. Kaip tu eisi ten susirinkimus visokius, kaip tu atrodysi. Prasideda žinot vėl. Vaikam kažkada sako, vaikai, kokia aš sena. Nu, žodžiu, jau ten laukiu, jis kažkada, mama, tu nesena, senas negimdo vaikų. Dabar reikia kažkaip, galvau, kaip pasakyti vaikam, aštuntas vaikas, nu, galvau, vis tiek taip, nemažai. Galvau, kaip pasakyti, suprantat, kaip pasakyti vyrui, kad džiaugtus ir kaip pasakyti vaikam, kad džiaugtus. Aišku, vaikai turi priimti, kad mama laukiasi, tai yra, ne, nu, negražiai gal skama, bet tai yra tėvų reikalas, ar ne? Ir tėvai turi pasirūpinti, bet galvau, kaip noriu, kad jie džiaugtųsi. Nu kaip padaryti, kad jie džiaugtųsi. Įsivaizduojant, paišo motyvus, labai smėgsta paišyti. Paišo virtuviai, paišo saunytė, jie spalvina kažką ir sako, šiaip saugus, pokalbis. Mama, kodėl tu nepagimdėjai 8 vaiko? Jo, mama, tikrai, kodėl nepagimdėjai 8 vaiko? O aš jau laukiuosi, žinot, galvoju, kaip čia reikės pasakyti. Ir jau dvasia dirba, jau jinai ruošia tą dirbą, kuriana, jau tos vaikų širdelės paruoštos. Arba, tai čia mažiukai, ne mažiukai visą laiką labai žiūrėjai priima. O dabar dideliai galvoju, nu tai tie nori, kad džiaugtųsi. Nu jau prie Monikos, jau Monika 18 buvo tai. Atsisėdu prie lovos, ateina Jozapėlis, Jozapėliui 2. Nu, labai toks jisai mums mielas, gražutis, toksai, žinot, savi vaikai vis tiek jau tokie gražiausi. Ir Monika žiūri į tą Jėzuką, sako, mama, nu, bet koks jis gražus, kodėl tu aštuntą nepagimdė? Ta aštuntą nekinė, nu, aš vis apsižinau. Tai kažkaip, galvojau, paskui, žinot, nebaisi ir pasakyti, tai viskas jau savo vietos jau buvo dvasio sudėliota. Tai galvojau, jau namie, jau ramu, bet dabar galvojau darbė. Sakys, vėl to. Padirba pusę metų ir vėl išėjim. Kaip aš bėgau direktoriaus? Aš tiesiog tik pamatau direktorių, man net širdį suspaudžia, aš tik tai garbėjai Dievui, iš šventoj dvasą ateik ir tik tai nudžiuosi ir negaliu nežodžiu pasakyti, galvoju, Dieve, jau reikia sakyti, jau viskas jau turiu pasakyti, nes jau to ir matysis, ir man reikia darbo santykius derinti autostogas, planuot kažkokas neštumą. Nu, aš tikėkite, pasakau direktorių, aš noriu su jumis pakalbėti privačiai. Sako, gerai, aš vadytų kažkam pakalbės, nematytų. Galvoju, sakau, direktoriu, aš laukiuosi. Kaip gerai, kokia gera žinia. Kaip tik tas jis išnaudojo, tą sako, tai jis tavęs taip nemėgsta, kad visi džiaugia, kad išnės. Bet labai džiaugiasi tikrai. Ir iš vis visur buvo nuostabu. Nuėjau pas moterų gydytojai, kad jis ginekologė, galvoju, Dieve, kokia graži moteris, kaip turtingai apsirengusi. Dabar, kai naujėmė, aš persiašiu pas kitą, dabar, kai sužinos, kad laukiuosi, kad aštunto, jau galvoju, kai pasižiūrės, tai man širdys į kūnus nukrės. Ateinu ir rašo tos popierius. Nu, kokios naujienos, ko skundžiate, sakau, tai nieko, laukėtis. Nu, kokia gera žinia, sako labai, matot, kokia šiandiena, man labai linksma diena, aš šiandien labai gera žinia, jau antra. Gal jūs sužinos į kelinto. Aštunto. Nu tai koks stebuklas, nu bet koks Dievo stebuklas. Nu vėl aš jį ašaras. Ir ištisai va taip va, kažkaip, nu tai ištisai, kaip supratot, verkiu ir verkiu. Iš laimės. Tai va, labai džiaugiuosi. Dar norėjau paliudyti tokį dalyką, kad kartais būna sunkumų. Ne finansinių, bet su vaikais. Nu, mes taip labai gal jums pamaldžiai atrodo, bet mes nesam tą šeimą, kur atsikelia, pradeda vieną rožinę maldą, užbaigia rožinę maldą. Dabar tai užbaigia rožinę maldą, bet šiaip ryte tai išsilakto visi daug dėlį, jeigu persižadėjau, tikrai.
aš skaitinius iš vakaro skaitau, kai turiu laiko, kai jis mėga, o ryte nieko neturiu laiko ir tik tai persižegnu ir pašvenčiu, paukoju save viešpačiu ir kad laimintų viską, kad atsiųstų pagalbą. Ypač jeigu vyras darbė, tai tada jau labiau pasimeldžiu. Ne, daugiau iš vyro tikiuosi. Tai būna labai didelių kartais sunkumų su paaugliais vaikais, ar ne? Taip jie, nu, žinai. Aišku, mes esam užmiršę, kad mes taip pačiai dar baisiau elgėmės. Taip jau neįrašyta, nei kur tikras dievulį gal. Ir tai man labai padeda toksai irgi vieno kunigo Jonito sakinys. Dievas tėvam davė dvi ausis, kad pro vieną eitų, pro kitą išeitų. Paauglystį. Labai, labai žinau, kaip padeda. Kaip ką nors pasako. Tai aš labai perleidžiu. Žinau, visiškai nereaguoju. Aš žinau, kad tas vaikas mane labai myli. O dabar jam yra sunkus laikotarpis, gal kiek užsitęsęs ir tikrai praeis. O jeigu reiktų, jis man dabar, nežinau, jeigu būtų bėda, jis kažin ką dėl mamos padarytų. Tai, bet va, dviejų akių, ne, su akim neišėna padaryti, kad kur vienai kur tai šiek tiek. Taip pat jis visokių pasižiūrėjo vaizdelį, bet irgi ūkdo kantrybę. Va. O kai būna kokių nors tokius didesnių dar sunkumų, tai, žinot, irgi labai padėjo man viena vienuolė. Aš nuėjau pas ją pasiguos dėl vienos. Ne vieno vaiko ir sakau, nu man taip sunku, sakau, ir tikrai net apsiperkiu. Sako, tai dėl to, kad Dievas mato, kad iš to vaiko išeis ypatingas žmogus. Ypatingas Dievui ir bažnyčiai žmogus ir velnės labai jį puola. Ir nori, kad tu neturėtum ramybės. Ir kad tas, į tą vaiką kažkaip blogai žiūrėtum, viską gadėtum tos darbus. Sako, o jisai bus ypatingas. Ir žinokit, kaip padeda. Ir kartais būna, nu taip, tas vaikas, atsiprašau, nu, priveria, tokių dalykų padaro, nu bet nežinau, atrodo, papurtyt norisi ir kažkaip, bet galvoj, praeis viskas ir iš jo bus nuostabus žmogus. Ir žinau, kai pasakau, kad iš šito vaiko bus nuostabus žmogus, nu visko nuima. Ir tikrai nuima į adoraciją, nu kad ir dėl kokio to vieno sunkaus vaiko, atrodo, jau atsiklaupiu, garbina viešpatį ir sakau, Dieve, tu pažiūrėk į tą mano vaikelį. Nu, suteikti jam pagalbą, jau aš negaliu, jau tikrai. Tada galvoju. O tai ta, jau tam kitam nereikia pagalbos. Dieve, tada dar ir šitą pažvelk. O kitam. Nu, dar ir šitą. O tai jau mažiukam nereikia, ne? Jau mažiukai neturi bėdų. Reikia. Nu, Dieve, pažvelk į Mortą, Moniką, Elenytę, Bernadetę, į Motierį, Jonytę, Juozuką, Jupiuką. Ir apsiverkiu, kai pradedu aš jūs vardant ir aš žiūriu. Poreikiai absoliučiai yra skirtingiausi poreikiai. Nu kur jau ten vaikui, kur 20 metų, jo kokios yra žaizdos, rūpesčiai, visokie ten, ar ne, širdies reikalai. Ir kur ten 2 metų, ar ne, kur vaikui gal ten kažkokie 3 metų tiesiog jėzukai, užsikęstusi krizė, ten perėjimas iš kūdikystės į vaikystę nesibaigė. Nu tai kiekvienam, tai amžiaus kategorija yra sunku. Ir aš jau, ir aš verkiu ir sakau, suprantu, kad niekaip negaliu visiems aštuoniem padėti, niekaip negaliu spręs, nei laiko turiu, nei gabumų turiu, nieko neturiu. Ir tiek pradedu praudoti, ir tais vardais, kaip pradedu vardais, kad neužrėščiau čia kurios. Ir Jėzus sako, aš rūpinuos, Jėzus matau. Ir žinau, nu taip, taip gera, taip užtikrinė. Daug man tėra reikia. Dar man labai padeda, kad esu perskaičius tokią mintį, kad jeigu tėvai labai nerimavė dėl savo vaikų, tai reikia ne su vaikais kažką daryti. Nu, dažniausiai, ką padarom blogai, tai moralizuojam. Tai aš Romas nenusėdu, nes jis intravertas. Bet aš nusidėdu šį čia, tikrai. Bet aš perskaičiau, kad tėvai turi siekti šventumą. Jeigu tėvai asmeniškai siekia šventumo, tai tas šventumas ir tos pastangos pereina į vaikus, nes visi žmonės yra susisiekintieji indai. Ir ko viename pilna, tas perbėga į kitą. Jeigu jie sieks kažkokių, žinot, pasaulietinių dalykų, pereis į vaikus, jūs žinot, ar ne, nu, kaip tėvelis ir mamytė, jeigu gyvens tam labai tik tai pramogųjų poilsio centro dvasia, tai ta dvasia vis tiek į vaikus ateis, o jeigu šventoji dvasiai ir šventoji dvasiai ateis į vaikus, tai mane tas labai, labai, labai paguodžia.
Ir dar mane labai, žinot, kas paguodžia. Vienas kunigas pasakė, sako, piktoji dvasia veikia taip, kad jinai viską dramatizuoja. Ir jinai sako, Dieve, kaip baisu. Mes vakarė pasibaigė dieną ir sakė, o Jėzau, koks košmaras, kaip čia tas buvo baisu, tas nepasisekė. O čia dar, o tas vaikas, o tas vyras, o tas žmona, ten pasaulio, o dar čia karas. Ir, dar, ir kai pradedi vardinti, kaip per žinias tikrai, kriminaliai atrodo vyrai. Ir viskas taip dramatiška. Ir užmiršti, kad Dievas viską laiko savo rankose. Viską laiko savo rankose. Ir visą laiką jis yra su mumis iki pasaulio pabaigos. Ir taip pat palaiduoja. Ir kaip tas kunigas sako, reikia perimti vėl programą vakare. Jums perimti kitą programą. Išvalyti tą antivirusinę paleisti. Šventosios dvasios. Išvalyti ir kad viskas būtų išgydyta, nes Dievas viską laiko savo rankose. Tai ir dabar jisai nepasirūpina. Žinot, aš tik, kaip sakiau, turėjau tą, nu, va, tas kleckas mano, ne? Kai jiems 20 metų 65, ne? Tai mano mama 60 mirė. Tai taip galėčiau galvoti, ar ne? Aš neužauginsiu savo vaikų. Gal aš jų neužauginsiu, aišku. Ir man varydavo stresas tą mintis. Bet dabar aš esu visiškai, žinokit, rami. Tikrai aš nežinau, kaip mes gyvensim ir kiek mes gyvensim. Bet aš esu visiškai rami. Pirmiausia, mano jau dvi mergaitės visiškai yra užaugintos ir jos labai sumanios yra. Antra, aš nemačiau, kad šeima, kur meldžiasi tėvai už vaikus, kad tie vaikai būtų palikti ant ledo ir nueitų kažkaip šunio nuo ligos. Nu, nežinau, nepažįstu nei vienos. Ir man tokia ramybė atėjo, kad net Dievas nelaiko visko savo rankose. Aš tą kur pasakų knygelę parašiau, ten yra tokia pasaka apie duodančias rankas. Ten tie vaikų masto, ar užteks duonos ir batų. Ir jie masto ir niekaip neišmasto, ir užteks, nes niekaip negali sužinoti, kas bus rytoj. Ir tai ta pasaka, kadaise parašyta, 2007 metais. Ir dabar pasiėmiau ją ir paskaičiau, galvoju, Dieve, kaip gerai parašiau, viskas man dabar taip nauja, taip reikalinga, taigi čia man reikia pasiskaityti. Nes aš suprantu, vėl kartais pradedi galvoti, ar užteks tos duonos ir batų, ar čia mes viską gerai darom. Ir kaip čia, nu, žinot, tas gundimas, kas bus rytoj, jis yra nuolatinis, kas bus rytoj. Tyveni, gal pakalbėsi, kas bus rytoj. Dabar visi galvos, kad aš tam negodu pasistakyti. Aš blogai atrodo. Gal mūsų laikas įdomu. Žinot, mūsų laikas, gal jūs norit ko nors paklausti? Aš noriu paklausti apie santykius tarpusavio. Čia mes labai daug girdėjom apie vaikus ir tikrai nuostabių dalykų. Ir tada... Taip. Va. Nu, vis tiek, kaip tas santykis auga visame tame kontekste? Oi, labai geras klausimas. Norėjau paliudyti, buvau užmiršus, labai gerai. Žinot, dauguma mūsų draugų lanko maldos grupelės, visokius šventus susibūdimus. Tai yra nuostabu, aš irgi einu maldos grupelę, kur mamos renkasi atskirai. Nes, nu, neišeina, mums su visais vaikeliais mums reikia kažką. Tai mano vyras mane išleidžia, ačiū Dievui. Dauguma mūsų draugų eina į tas grupelės ir ten yra visokios programos, kur sutuoktiniai turi kartą per savaitę, per dvi, bent per mėnesį. Pasidėti susikibę rankų, pažiūrėti akis ir pasikalbėti. Nu, mums tik nežinau, neišėjimės žmonės. Mes ar neturim laiko, ar mes dar nesubrendė, gal mums ateity. Žinau, kad mane labai išgydė mano draugė. Aš paskambinau į Vilnių savo draugį, 100 metų nemačiau. Ir sakau, Simona, sakau, tai ten su kastu eina tas programas. Jis sako, eik tu su tom savo programu. Mano vyras ne toks, jis nemėgsta kalbėtis. Negaliu, kaip mane ne, aš tik verkiu nuo tų programų, sako. Ir jinai, kaip man? Žinau, kad mane išgydė, nes aš galvoju, aš visą laiką verkdavau. Jeigu mano, pavyzdžiui, susoktinis, nu, jis nenori eiti ir laikytis už rankyčių ten, kur mes suprantam. Ir mes neturim to atrodo laiko. Ir aš galvoju, bet jeigu mes meldžiamės kartu, mes tikrai vakarais visi su šeima meldžiamės, tikrai. Ir pasakom, kartais, va, taip turim kokias 5 minutes pasakyti vienas kitam kokį nors svarbų dalyką. Daugiau tai ne. Ir aš nežinau, žinau, kaip, bet... Nu, nežinau, Romai, gal tu tikrai paliūdėk, bet aš tikrai jaučiuosi, kad man visko užtenka dabar. Ir kai reikės, bus daugiau. Pavyzdžiui, kartais būna taip, kad aš neturiu laiko melstis. Ir aš nuimi, atsiprašau, kur karalį pėsti, vaikštų ir tenai melžiuosi. Ir aš galvoju, nu tai Dievas, tai dabar neskiria šventą teritoriją, ne šventą teritoriją. Ir aš galvoju, nu po dušu tenai, kažkaip vis tiek aš taip pat. Aš visą laiką kalbosiu su Dievu, nu tai kaip kokia ligonė kita sakytų. Aš kaip buvo netikinti, žinokit, aš kalbėdavau su kažkuo. Aš galvau, kad mane filmuoja,
Ir kalbos visai kartasi, net gatvėje. Ir man atrodė, kad aš turiu gražiai atrodyti, nes mane filmuoja. Tai, nu, žinok, nesigūkrent, tai visai padaryti. Tai, aišku, Dievas gal mus filmuoja, bet aš tuo metu nesupratau. Bet kaip man smagu, kad aš, mano būdas šitas kalbėtis nepasikeitė garsiai. Aš toliau kalbosiu, bet aš žinau, kad kalbosiu su Viešpačiu. Šnekamąją kalbą labai paprastai, aš sakau, Jėzu, tau turbūt atrodys juokinga, bet taip ir taip. Ir mes taip pasikalbam. Va. O visa ta kompensacija su toktiniu, aš nežinau, nu man dabar va, yra toks etapas gyvenime, suprantu, su jais, nu kur va, mažų vaikų. Nu va, pažiūrėkite, dabar galvotum, pakalbėtume mes. Nu va, ir taip pas mus taip būna. Va. Tai tada mes turim sakyti, pasitraukit. Vaikai, mes turim pasikalbėti. Vaikai pasitraukia. Kai jie miega, tai dar štokit būna negyvybė, nežinau. Nu taip, paskui mane dar labai buvo čia, kad mano močiutė babytė, mano turėjo 9 vaikus ir, nu ką žinau, vieno šventai mokino katekizmo. Aišku, nebuvo tada jokių maldos grupelių ten su įpročių gražių. Bet aš galvoju, kiekvienam savo, jūs suprantat, jūs dabar nepriimkite, kad aš prieš tos mokymus. Aš jais žaliuosi, tikrai žaliuosi, ir aš labai norėčiau taip, kad Dievas duotų laiką tokia kiti. Bet dabar dar nedarė. Ir arba aš turiu tada verkti ir grauštis. Man sakydavo draugė, nu aš pas dvasios tėvą vainu, sako, kai išeis iš dvasios tėvą, po tų 2 valandų, neskubėk namo, išgerk kavos, pabendrauk taip tyloje dar su Jėzumi. Nu tai ką, mano ta žinomas kūdikis, randu aš jau sikrykusi. Taip, suprant, aš gersiu kavą, tas mano vaikas rėkia ten to šalį, to pieno nenori gerti. Tai viskam savo laikas. Ir vėl čia yra tada prisirišimas prie teorijos. Man dabar yra toks laikas. Ir dar kas yra įdomu. Nu, mes gaunam patarimus ir knygos mums papuola, kaip auginti vaikus. Tokių tėvų, kurie turi arba vieną vaiką, arba du, nu ten 4 daugiausiai, nežinau. Bet tai žinau, kad yra skirtingi dalykai. Tikrai, pavyzdžiui, žindėdama vaikelį, negali daryti nieko kito. Nu, nieko. Tik tai žiūrėti į jį, nes turi visą atsiduoti ten. Aš negaliu. Aš žindau jūrį, ateina Jėzus, kuris nešneka dar, jam 3 metais, tik mama, tėtė ir ne. Ir jam labai sunku, kad roliukas, jam tikrai labiau sitęsus krizė. Jisai prie manęs prisiglaudžia ir jisai nori būti leliukas. Ir aš visą dėmesį duodu Jėzukui, visą. Jurgiukas valgo, gauna savo pieną, o aš su atbula ranka laikau prisispaudus Jėzuką, ir sakau, mano leliukas, aš tave labai myliu. Ir visai į Jurgiuką nepasižiūri. Suprant, jie tikrai įsigaus viską, ko reikia. Ir kas yra, jeigu aš pradedu galvoti ir klausyti patarimų, kaip, kurie yra teisingi kitoms šeimoms, kitoj situacijoje. Ir jie tikrai yra labai geri, aš nei vieno neniekiu ir aš žaviuosi. Bet mums jie, pavyzdžiui, nu netinka. Tai jeigu aš juos taiko, aš pasidarau nelaimingai. Va, dar paklauskite ką nors. O vaikam kokias kraštutiniausias priemonės auklėjimo? Nuo amžiaus priklausom. Šiaip, dabar kadangi čia įrašinėje, tai negaliu aišku atvirai pakalbėti. Supratau. Kol maži vaikai, kartais būna toks etapas, kai jis nesupranta, negalima, arba nežiūrėsi tų mūkų. Jis sakyti, kiek nori, pavyzdžiui, jis nesupras. Tai būna iki metų, kol neišėjimas sukalbėti, kad jis, pavyzdžiui, tą priemonę, kurios negaliu dar suvardyti. Jo, bet šiaip pasakysiu sąžiningai, kad su metais ir su vaikais, su didėja vaikų skaičiai, mums vis mažiau reikia taikyti priemonių. Aš tai priemu tik kaip šventos dvasios veikimą. Kad tėvam atsiranda daugiau kantrybės, o vaikam nuteka tos kartos daugiau malonės. Ir jie kažkaip greičiau supranta. Iš vis buvo reguliuojas gyvenimo, kur aš taip susinervinu ir aš sakau taip. Man ateina vaikai atnešė rožinį, sako, leiskis. Tai va, kaip būtų, nu buvo, tokiu atveju. O Jėzukas būna, kad pasveikinęs į vietą ant laiktų pasidėti, jeigu labai blogai pasidėti. Jis eina ir atsisėda, pats ant laiktų pasidėti. Ar jam ten padėjo? Ir nežinau, ką pasakyti. Aš tai žinau, kad dabar labai gerą atsakų mane pakvietė, nes aš dabar įsimėgėjau savo vyrą, su labai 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 lab
Kad ten pasakyti, Adomas yra nuostabus vyras, palikti tik su vertybėse pasakymu gali būti. Tai įsivaizduokit, taigi aš gulėjau, mano tie berniukai gimė neišnešiuoti, aš mėnesį klinikose gulėjau, tiesi mėnesį darė jam valgyti, rūpinosi, nė vienas vaikas nesusirko, visi buvo priimti, nuprausti, visiems pasiektos pasakos. Mes labai netinam pasakas ir manom, kad lietuvių liaudės ir kitų liaudės, tautų liaudės pasakos yra labai gera auklėjimo priemonė. Čia iš tikrųjų, kad ten yra labai aiškiai atskirtas, kas yra gėris ir kas yra blogis. Žinot, dabar modernios pasakos tai labai įdaugta budrinė visokie dalykai. O ten yra labai aišku, kas yra kas ir gėris visą laiką laimi, bet dėl jo reikia pakovoti. Tai va, mes labai stengiamės skaityti pasakas. Tai aš jau nesistengiu, nes negaliu. Bet tėvelis tik kas vakarą skaito, o kartais sesės vyresnės pavaduoja, noriu pasakyti, kad labai lengva turėti 8 vaikus, nes bent 4 iš jų yra paaugę, tai gerai skaito ir ten kartais ir kitus dalykus gerai daro, tai yra daug lengviau, negu, pavyzdžiui, turėti tik 4 vaikus, kurių tas ketvirtas dar nebūna taip smarkiai užaugęs. Tai 8 geriau. Mes nesiniai skaitė maldaugų dukrelį apie talentą. Žinot, kaip dievas, da, ne dievas, šeimininkas patikėjo talentus, kam 5, kam 3, kam 1, ar ne? Ir ten sako, išvykstu į kelionę, ten verskitės pelnykitės. Ir analizavom tą skaitinį maldaugų dukrelį ir ten parašyta, kad šeimininkas, tas talentas pasirodo buvo baisi didelis 20 metų darbo užmokis. Tas vienas talentas, 20 metų darbo užmokis. Labai didelį knygį. Ir tas šeimininkas, neklausi tarnų, kiek tu norėtum talentų. Jis nuleido kiekvienam, va tam tiek, nes jis matė, kiek kas gali tų talentų, nu, versti su kiek, apyvartą turėti. Kas tokį išminties turi gabumų, bet verslingumo to, ar ne, verslumo dvasios. Tai man labai tas pagodė, kad Dievas mums davė 8 vaikus, jisai tikrai mūsų neklausinėjo, jūs norite dabar čia priimtos vaikus ar nenori, dėl vieno, tai mes truputį pasibalamutinom, bet dėl kitų tai ne. Dievas kaip nuleido. Ir aš galvoju, kaip nuostabu, aš kai skaičiau, aš galvoju, aš tokiais išiekus buvau, kad jisai vadinasi pasitikė, kad galima su jais pelnyti daugiau gėrio. Nes šeimininkas grįžęs nori rasti 2x daugiau gėrio. Kas ten 2 turėjo, tai dar 2 pelnė, kas 5, dar 5. Tai va, kad mes turėdami tas 8 kruopas, kad pelnytumėm daugiau gėrių daugiais karalystės, bet čia jau yra kažkaip. Žinau, kad, nu nežinau, aš nežinau, Romai, mes galim sakyti, kad mes esame labai laimingi, ar ne, nes aš... Tikrai yra. Kartais būna tokių nušvitimo momentų, kad aš tai kaip dangų jaučiuosi absoliučiai, aš net nenoriu nei kalbėtis, žinau, man net kalbėtis nereikia su savo vyru. Nu, va taip atrodo. Bet ne visada. Norėčiau paklausti, jūs minėjot, kad jūsų požiūris iš pradžių į vyrą buvo toksai ganėtinai nepilnavertiškas ir, sakykim, kaip jisai persimainė ir galbūt kaip jūs atradot jį iš naujo ar kaip tai įvyko? Taip, Dievui dirbant sunku darbą mano sielui, jau tikrai jis turi ten ką veikti. Yra tokia psalmė, visų mėgstama 139-oji. Kur tu nulėti javus, kai mane motinos iščiose, žinau, kad esu nuostabiai padarytas tavo, visi darbai nuostabūs, žinot, ar ne. Nu ir aš skaitau tą psalmę, čia yra mano viena mėgstamiausia. Nu ir ten žodžiu, susigaudinus, medituoju, koks aš esu nuostabus Dievo darbas. O Dievas sako, Romas, mano nuostabus darbas. Ir atveria akis, suprantu, kad tas, ne tik tu, taip ir aš esu nuostabus darbas. Bet ir mano vyras yra nuostabus Dievo darbas, ilgai rūpintas. Ir aš tą nuostabumą tada pamatau, supratau, su Dievo pagalba, ne iš savęs. Nes mes labai vargšai esame akli tikrai. Ir mūsų tai visas gyvenimas tai toksai, kad Jėzau Dovido sūnau pasigailėk manęs nusidėlio, aklo. Nes mes nematom. Jeigu mums atsivertų akis, mes tiek Dievo meilės pamatytumėm, kad neatlaikytų turbūt mūsų širdis. Tai mums tik tai nelabai daug leidžia, gal tur džiaugsmą pamatyti dėl mūsų pačių gerovės. Va, ir, žinot,
Niekas neatsiranda per vieną dieną. Gal yra tokių šventų šeimų, aš nežinau, kur. Nu tikrai, sąmoningų krikščionių, aš, pavyzdžiui, žaviuosi ir vaikams savo to linkiu, kad jie taip šventai pradėtų savo gyvenimą, nenodėmiautų. Bet mūsų vaikai viską žino. Bet aš savo, nu, čia lengva pasiskaičiuoti, žinot, nuvestuvių datos iki gimimo datos, ar ne, ten 6 mėnesiai išeina, o vaikas, nu, vis tiek žino, ne, kada ten vaikai atsiranda. Bet aš sakau, vaikai viską sužino, bet aš sakau, vaikai, mes buvome visiškai netikim. Ir mums nebuvo jokių stabčių, suprantat, o jūs turite Jėzų ir Jėzaus mokymą. Ir jūs supranta kažkaip va. Dar vakar iš vakarą ir čia paklausiau vaikų, sakau, vaikai, jūs laimėkai, va, tu kaip gausiau šeimai. O jos, ačiū. Ir paklausiau net pačių vyriausių, sakau, jūs niekad nesigėdijot, kad, va, nu, tikrai gausi šeima. Nėra ten tų firminių dalykų. Ne, sako Monika, mano tai visi draugai žino, kad aš pamatykai, sako šeimai. Tai žinom, tėvam irgi yra atlygis tada. Aš tik tai manau, kad mes turim nuolat būti budrus. Nu, kad ir apie tą meilį ir karą tą pasakiau, ar ne? Atrodo, akis atsivėlė, ar ne? Aš supratai tą programą, kaip tave apipudrina, tas tik tas esi, ne? Bet žiūrėk, visko supratai, po mėnesio vėl galvoji. Jisai ten, Ir vėl tave apsuka apie pirštą. Tai tu turi nuolat būti budrus. Aš taip galvoju, nu, sakramentai, išpažintis, komunija, nu, jeigu galima, dvasinis vadovavimas. Tai kažkokia yra būtinybė mūsų mintais. O iš savęs tu tikrai nieko. Nu, iš savęs tikrai aš tai būčiau į visus kerskius nuėjus su savo temperamentu, tokiu, tai tikrai. Tai va. O šventumo to siekis, tai, žinot, kaip viena tokia knyga yra išėjus Jis ir aš, ir ten yra, aš maršau vardą dabar tos moters, kuri kalbėjusi su Jėzumi. Jis sako, Jėzau, duok man priemonės šventumui pasiekti. Nu, jinai nori būti šventa. Sako, duok man priemonės šventumui pasiekti. O Jėzus jai sako, tu jas turi. Tai jisai mums tikrai visiems tą patį sako. Ir va, kiekvienam. Kiekvienas iš jūsų, aš nepažįstu daugumos, bet aš žinau, kad kiekvienas iš jūsų turi priemonės šventumui pasiekti toj konkrečiai situacijai, kurioje esat. Ir jeigu tai yra situacija tarp po dubliūdų, neišeinat niekur, tai yra jūsų situacija šventumui pasiekti ir Dievas tai mato.